Labą dieną. Labą dieną. Pristatau gal kam dar nematytą tokį vieną daiktą. Iš gūdžių 80-ųjų metų. Tai yra juostinis magnetofonas. Juosta. Kas pasakys kelių gigabaitų, tas gaus prizą. Dabar paleisiu vieną muzikėlę tokią iš senų laikų, kuri man labai anksčiau patiko. Paklausom. Toks daiktas pas mane namė. Geras daiktas. Ačiū už dėmesį.